Vaiva, mes labai norėtume sužinoti, ar Saulius ir Paulius iš tikrųjų gali tą traukinio apiplėšimą vasario 6 dieną įvykdyti. Na, tai pažiūrėsiu. Dvigubo žvaigždės jūsų tie vaikinai. Iš tikrųjų, jie padarys nusikaltimą. Tas nusikaltimas nebus labai žiaurus. Kodėl jie tai padarys, aš nežinau, nes čia nėra nurodyta. Kas bus tas impulsas, vėlgi aš negaliu pasakyti. Aš drįščiau teikti taip. Karma, likimas, astrologija, jiem tai parašyta. O galbūt rodo kortos tą patį įvykį, gal rodo, kokios bus aplinkybės. Tai bus tikrai neprekinis traukinys ir na, tai bus su žmonėmis, nes daug žmonių. Mes labai norėtume dar kartą su jais pasikalbėti, tačiau nežinom, kur jų ieškoti, galbūt gali kortos parodyti, kur jie gyvena. Reikėtų orientuotis į nedidelį kaimo, tokio kaimo tipo namą medinį, su dideliu akmeniu kieme ir šalia stovinčio raudoną mašiną. Taigi, ir akmuoštai, ir automobilis, turbūt, Vytare Sauliau. Kaip ir sakė ekstrasensė, pagal išdėstymą namo teritorija yra visiškai sutampanti su ekstrasensės pramatymais. Pabandysim paklausti, gal čia gyvena Saulius, gal kažką tai mums pakomentuos daugiau. Kas? Labą dieną, čia yra iš kriminalinių žinių. Ar galima būtų pasišnekėti, ar čia gyvena Saulius pelėda? Ne, jo nėra. Ar aš čia su baba šneku gal jo? Taip, su baba. Ar galima būtų užėti pašnekėti su jumis? Aš sergu, užsikrėsit. Apčiu, apčiu. Bet mes norėtume su jumis pašnekėti apie Saulių ir apie Paulių, nes jie... Jie labai geri vaikai yra, jie... Nieko nedaro, niekam nieko nepadarė ir nieko nepadarė. Neapiplėšė jokio traukinio. Net vasario 6. Taip, net vasario 6 neapiplėšė. Matot, jie tikrai įvykdys tą nusikaltimą, čia yra labai rimta. Nu palauk, aš apsirengsiu. Tai mes laukiam prie durų tada, nes mes šiaip lauksim iki vakaro, kol neįleis. Nelauk prie durų. Gerai, atsitraukiam su operatorium. Vyrai. Vyrai. Pauliau, Sauliau, pakomentuokit tą traukinį apiplėšimą. Vėl pabėgo, bet tyrimą tęsime, pabandysime kitokiam priemonėm iki judesį gauti. Atvažiuosim dar kartą. Taigi traukinio apiplėšimo, kurį vykdys Saulius ir Paulius, tyrimas tęsiamas. Ačiū.